Sausis 22 tai buvo pirmasis 2020 metų turnyras Žaliojo lanko treniruočių salėje, padėsintis lankininkams neprarasti varžybų įgūdžių bei jaudulio. Beveik 30 lankininkų varžėsi olimpinių, skrimulinių, paprastųjų ir ilgųjų lankų varžybose. Pirmoje dalyje vyko kvalifikacinės varžybos, kurių formatas buvo įprastas. Geriausią rezultatą lankų grupėje pasiekė Paulina Ramanauskaitė su 556 taškais. Skrimulinių lankų kvalifikacijoje geriausiai pasirodė Inga Timinskinė, pelniusi 569 taškus. Nuo tradicijų buvo atsitraukta antroje varžybų dalyje. Turnyras buvo pavadintas dvikovų varžybomis, o tai reiškia, kad didelis dėmesys turėjo būti skirtas asmeninėms akistatoms. Olimpinių lankų sportininkai iš pradžių buvo suskirstyti į dvi grupės. Pirmoje grupėje visas keturias dvikovas laimėjo Paulina Ramanauskaitė. Antroje grupėje trys sportininkai pasiekė po tris pergalės, o dėl papildomo šūvio į finalą prasibrovė Meda Večkytė ir Laima Kačonienė. Finale po atkaklių kovų į dešimtuką pataikiusi Laima Kačonienė tapo nugalėtoja. Antrąją vietą užėmė Paulina Ramanauskaitė, trečiąją Meda Večkytė. Skrimulinių lankų varžybose nugalėjo Tomas Liekis. Paprastųjų lankų varžybose nugalėjo Rimantas Šuliokas, ilgųjų Vladimiras Mosinas. Jaunųjų paprastųjų lankų grupėje pirmas buvo Emilis Tamulionis.